kaimo Vasilijų Čivaką nuvežė į Niujorką pirmą kartą, tipo, ir jo reakciją, jie filmavo ir viską, nemėluos, intrigavo šitas pavadinimas. Tai, ok, we'll see. Ir garsas bus? The Story of Vasilijų Retired Farmer, jo čia yra subtitles, ne? Ok. Kursk oblast, Ryškovo village. Mes apie Petersoną kalbėsim pirmadienį, susijungsim Discord ir iš visų perspektyvos pakalbėsim, papasakosim. Mes pats dar nekalbėjom, nes ten vakar išsiskirstėm greitai, gan nes aš skubėjau namo ir panašiai, bet jo. Nu, čia Vasilijus? Nori valgyti, nes pamatėjai maistą, o kadangi čia kok pamatėjai, neužsimai. Ok, sorry. Ну, где-то недели три назад, наверное, или мой побольше. Ну, приснилось, что якобы самолет пролетал надо мною. Большой. Я человек деревенский. Никогда сразу не был нигде. А куда поедешь, и все от тебя нос суют. Фермой пахнет. Jo, šiandien turiu nemažai visokių short tester 20 minučių tokia. Yra keletas ir ilgesnių biškų. 30 metų vairuotojas. Вот и лучше всех джип. Жизнь сейчас неплохая. Все есть, мазина, все есть. А вот денег маловато. Пенсия получается 7800. Ну, пока хватает, обходимся, нормально все. Лишь бы не было войны. Остальное еще мы переживем. Ну, посмотри, ты, конечно, хочешь белый свет своими старыми глазами. Kalba gan rišliai, kol kas, nu. Koks neatrodo, žinai, kai ten prasigėrės, koks būtų, atrodo iš tos pusės normaliai. Tvarkingas, tipo, kaip dedukas tiesiog, žinai, o ne ten alhašas koks. Žmona paliko ir važiuoja. Lemba, iš dalies iš tikro, aš, sorry, papauzinsiu biškai, tas kelionės, žinai, iš vienos pusės aš labai gerai suprantu, nu, man net liūdna yra, kad žmonės, kai kurie visą gyvenimą ten toliau, žinai, nu, maks ten Latvijos kokios ten, nežinau, nenuvaro. Nu, tiesiog kaiminystė čia, gal Rusijoje yra buvę, bet realiai, nu, tas ta pati kultūra, jie buvo Rusijoje, kai Rusija statė realiai čia Klaipėdoje kokius ten miestus, jie tada krauso, žinai, Klaipėdą tos pačius namus, tokio pačius ilius, nu, gyvena tam pačiam, žinai, dalykė visą gyvenimą. Ir nėra buvę ten, nei ten Skandinavų šalyse, nei ten Amerikoje, nei niekur, tipo, nėra niekur buvo, nėra jokios kitos kalbos nemoka kaip tik rusiškai ir tik su rusais bendravė. Ir va, tie žmonės, žinai, nu, be perspektyvos visai. Tai iš tiesų gan liūdna yra, kad taip yra. Iš kitos pusės mane trigerina, kai kiekviena pana Tinderį turi užsirašyti, kad keliavimas joms yra pats svarbiausias dalykas planetoje, kad aplankė jau 62 šalis ir planuoja dar 3040 šalių aplankyti sekačiais metais ir kas nori kartu, aš noriu nuvalyti kažkur.
aš ir nuvarau kartais ir panašiai ten, fain, nu bet mane labai erzina, kai padaro iš vieno kažkokio dalyko, nu visą savo asmenybę įgės, visas personalinti jų atrodo patampa. Tipo, okei, okay, cool senė, aš suprantu, kad keliavimas yra ir svarbu, ir perspektyvai gauti yra svarbu viską, bet nu, po jau trečios ar ketvirtos kelionės, kažin ar tu ten labai jau perspektyvai gausi, nu nebent tu jau labai lėtas, nežinau, learneris esi, aš nežinau, jo ar sužinosi kažką gal naujo, pabendrausi, jo, aš tą suprantu, nu, bet diminishing returnus tu gan greitai hitini, kai ten varinėjai visur. Ir man jo, man ir patinka ir nuvalyti kažkur viską, bet, nu, kur... Taip jau labai sureikšminai iki tokio lygio, kad atrodo nieko kitko, nu, man atrodo jau irgi viskas su saiku, įskaitant ir saiką, tai anyway. Bet jo, pirmą kartą nukeliautų, neįsivaizduoju, ką tu, kaip tu gali, nu tu matai per televizorių, žinai, aišku, kažkiek kur parodo vaizdus viską, bet, nu jo, kaip tu, kaip pamatai savo akim ir pajūti, vat klausimas, ar jie čia pabendraus su žmonėm, pavyzdžiui. Nes bendravimas su žmonėm kaime arba didmestį drastiškai skiriasi. Ir greičiausiai net ne į gerąją pusę, nors priklausant nuo didmesčio gal. Bet labai depends netgi, nu, tu su visais nepabendrausi, kokius tą dieną sutiksi, ar kurioje vietoje, žinai. Visai kitas skirtumas, žinai, parodyti miestą, tą patį Vilnių, nežinau, kokį ten tą naktinių klubų, tą gatvę, va tave nepamėtų, kaip ten tą gatvę, bet kokią vasaros naktį, žinai, arba nu, kai geras oras naktį, naktinį gyvenimą, ir visai kitas parodė ten kokio Skandinavijos miesto žiemos dieną. Nu, labai priklauso, kokį tu įspūdį sudarysi, ką pamatysi, ir įdomu, ar jisai jododį žmogų yra matęs gyvenimą. Nes yra... Ten pasisakė kai kurie žmonės, pažiūrėjom, per kokius podcastus ir panašiai net Amerikui, kur užauga ten suburban area kokioje panašiai ir ten jiem 40 metų, pažiūrėjom, ten podcast'e. Jie nėra gyvenimo, sako, nemačiau jo dodžio, kai ten 30 metų, kol neįsikrausčiau į kokį kitą miestą. Nu, tipo, labai įvairiai tavo shaping gali, kaip tu matysi, įsivaizduosi pasaulį žmonės, priklausomą to, ar tu turi nors biškį perspektyvos kažkokios iš to keliavimo ir bendravimo su įvairiai žmonėm. Bet paskui jau, jeigu to įgauni, tai realiai tu pretty much tada jau nebeteisi nei vienos ten tautybės, nei vienos spalvos ir panašiai, nes tu labai greit turėtum suprast, kad ai, okay, čia taip pat žmonės su kita odos spalva, that's it. Bet, I don't know. Ok, žiūrim toliau. Train! И последнее, буквально только что стало известно, что предъявлено обвинение водителю грузовика, по вине которого предположительно произошло ДТП с участием автобуса в Новой Москве. 18 человек погибли, десятки пострадали. Сегодня в Москве и в области объявлен траур. Пока это все, до встречи. Не, расскажи, если не нравится. Это мое мнение. А там, я не знаю, кому нравится, пусть живут. Милое дело в деревне. Тихо, спокойно, никто никого не... Здесь бегом, все бегом, бегом, бегом. Очень приятно. Дедушка Вася. Откуда прибыли к нам? Берлин возьмем. А я служил в Берлине. Берлин возьмем, Москву не отдадим. Правильно. Договорились? Россия такая наша страна. Я надеюсь. А вы еще живы? Конечно, конечно. Живите, дорогой. Живи. Командуем ко всем. What the fuck? Да, стена громадная. А за стеной тоже это правительственное все? Вот это самый Кремль, да? Ar čia tas Red Square? Aš nesu ten buvęs. Ar čia tas Red Square, kur Lenino kūnas? Lenin's body lying dead there? Ok. Aš iš tos lyrikos prisimenu, iš tos Marinos dainos. Kaip ten dainuoja? Visit the Red Square, Lenin's body lying dead there. Jo, labai gražiai man tos siltės rimuotos gražiam toliau. Russia hasn't had a single smart leader since Peter the Great. Ok. Naratyvas šito video. Čia žmogų paėmė iš šitas, nu kažkoks kanalas, paėmė žmogų iš kaimo, kaimietis, kuris nėra buvęs gyvenime niekur, realiai. Ir į New Yorką veža. Nu, skraidina. Tai...
Если бы Николай II был бы умный, он бы Турину голову оторвал бы нахуй, блядь. Чтоб... Чё прочёй отварят чай, гэс, не ещё рост, возможно. Не было бы никогда. Aš nežinau nieko, žinau apie Peterį, tą The Great, ar kaip ten ta. Ten negera kruščiovka. Kruščiovka, taip jau vadinu. Nečiūšia nikakih. Nu šiaip buvo bojasi. Niekad neskridau ir nebijau. Pirmą raz papal tanką. Ir nėra strašniai samolėtų buvo labai. Ir nebojali žiūrėjau. Įdomus vaibas šito video, labai nufilmuotas įdomiai. Ta muzikėlė dar padeda kurti tokį. Pirmas lėktuvas skrydis irgi pretty fucking fascinating. Nu ir net ne pirmas ir toliau, bet pirmas tikrai 9 metų video. Čia man atrodo netoks senas, ne, senas, 10 metų. Aš galvojau, čia poros metų bus, bet ne, prieš 10 metų buvo. Ne, esmė turbūt čia tikrai iki karo, tai štai. Dar New York'as prieš 10 metų kitoks, I guess, biškai viskas. Pala, čia Times Square buvo? Holy shit, jis dabar irgi... Ne, pala, čia Times Square, jo. Jis dabar visai kitaip atrodo. Billboardų nėra. Pala, ar aš maišau. Tas namas... Pala, aš pagūglinsiu. Times Square... Ble, atrodo, jo, žinau, kad... Yeah. Not sure. Nu, nes dabar tai jo pilna billboardų, bet ne, gal čia, ne, čia ne tas. Mane gal apgavo tiesiog tokia, nu, trikampinė forma. Ne, čia ne Times Square, nes, ne. Labas, Eva, jo, parašė. Čia Times Square, never mind, jo, ten nebuvo Times Square. Va ir billboardai. Battery Park, Manhattanas, New York'as. Как
сестра говорила, тебе там на орган отправить. Я говорю, мне самое главное, орган не работает, а на столе им не нужно. Она, куда ты едешь? Ну, приросут, дети, приросут. Это, например, я сразу не согласился, да, ну и все, и так бы остался пнем в своей деревне. Но сейчас я более-менее просветленный человек. Iš to, kaip jisai, nu, atmintis dėlioja ir panašiai, aš nesakyčiau, kai jis durna žmogus visai, aš kaip tik sakyčiau, kad protingas žmogus, tiesiog, nu, edukacija, informacija, žinai, prieinama ir panašiai. Vien iš to, kaip jis mintis dėlioja, kad gal nėra jo žodžiuose taip judgmentų iš karto, tokio teisimo, kaip ten, vat, sakė apie miesto gyvenimą, pavyzdžiui, kad jam nepatinka, nes ten garsų ir skuba visur, bet jau, kam patinka, tas gali gyventi. Taip iškart pasakė maždaug. Nu, kad toks, nėra, kad, o ne visi duchai, kurie mieste gyvena, nes jam nepriimtina, ar jam nepatinka. Tokį susidarau jo čia klausant. Jūros nėra buvęs, jeigu jis nėra niekur buvęs, kaip sakė. Atlantiškį okeaną. Mano to, šio morė nevidėjau, kad okeaną vidėjau. Ir pralėtėjau nad ním. Nemnoškai vėčer už nastal. Tak bu možno būtų paprobūti kupatsą. Ух ты, voda холодная. Поколение в поколение, из поколения в веками. Да, веками. И это такой менталитет. Понимаешь, ты надо посмотреть. Радуру сокальби? Не поедешь. Ничего не будет, ничего не будет. Пока ты не имеешь дело с советской властью, тебе кажется, что советская власть... Хорошо, такое, да. Хорошо. Да. А как только будет, надо пойти в райисполком или в райисполком, или... Все, райсовет. Она кончилась. Да, она кончилась. Да. Вы будете тут жить? Нет, нет, я улетаю. Говорите о нас хорошим. Она ушла, Хорошая никогда. Да прошме, Радо. Радо Русу. Не забывается. И она... Винокур далеко от вас жил, там не уже Курский. Он Курский, Винокур. Но я не знаю, где он жил, но он в самом городе Курске. А я с района. Лол. Brighton Beach, ten viena didžiausia ruskalbių bendruomenė ir kai, oh, nežinojau. Я пережил, сколько проект, Сталина пережил, Маленкова пережил. Авес, Дэвиды. Хрущева пережил, но Горбачева, Черненко, сколько и дураков не было власти. So many fools. Вот я не знаю, как я прожил, я все переводил на шутку. Все, вот никогда я всерьез ничего. Были серьезные моменты, но все у меня как будто шутка.
задействовал своей худомордочкой. Нью-Джерси. Nežinau, blemba, atrodo 10 metų senumo tipo video, bet atrodo taip tarsi, nu taip nufilmuota ir tokį vaibą sukuria, nu kad čia 30-40 metų atgal vos ne, I don't know. Какой породы овцы вашей? These are East Friesian sheep from Netherlands, Germany. They're dairy sheep to milk, not for meat. А чем кормит матка ягнят? Матка молоком кормит ягнят? No. We have special formula made that we feed newborns, the lambs, and we buy it in thousands and thousands of pounds, and we mix it with water. Ну ладно. Thank you. Ладно. Давай, Сань. Эх, мне трусь. Как я такой страны боюсь. Блядь, бедная нищая Русь. Ёб твою мать. Moscow. Как она была немытая Россия, Лермонтов говорил, так она и останется на века. Но мы не унываем, хрен с ней. Если унывает, то нехрен жить. Video tai nuostabiai padarytas, aš nežinau. Labai patinka visas stilius šito video, visas. Ir taip pat turbūt ten koks, kaip tai vadinasi, kinematografai, aš nežinau, whatever, kaip jie besivadintų, tai turbūt čia puikiai pasakytų, kodėl tokį vaibą sukūrė, nes ten šotai taip padaryti, kadrai, gal koks timingas, spacingas ten, I don't know, bet, nu, aš nieko tą nenusimanau, man tiesiog, aš žinau, tokia visuma video labai gražiai padarytas, estetiškai gražiai, vaibas gražus, viskas su gražiai padaryta. Ramus video, I don't know, labai sunku apibūdinti, ką būtent pastebiu ar ką sukūrė, bet jo. Mažai teksto palyginti, tiesiog gražus video. Делегация. Ryžu namo. Izmenėjai vis mene prilašli. Да. Конечно. Ну, здравствуйте. Молодец, правда? Ну, ладно. О, слава богу. Опа, опа. Слушай, так не будет. Официанту нет, да? Дядя Вася. Дядя Вася. Под дуб, под ясень. Начинается. Женя, на-ка, внучечка, давай. Ава, порвежи кашка. Спасибо.
А сама подставляет не его, а себя. Правильно. Не носите, на стенку повесьте. Будем пробовать, всех угощать. Так, подождите, я что-то пропускаю. Палыч, ага, турбут. Арбанодай. Были в русском районе, там русские живут. 80 тысяч населения в одном Нью-Йорке проживет. И буквы русские. Я вам, всякая, че камера до глобы придана, турбут. Они бегали. Местных жалко. Йо-йо-йо, аж та ирги норėjau сакyti. Тай, кад я не лайко камерос... Nu, tiesiog stil labai ant tripodo ar kažką tas judesys, aš esu apie tą skaitęs, kad specifiniuose filmuose tą specialiai daro panašiai realiai, nu, be stabilizerių ir panašiai dėl labai specifinio to tokio vibe ir panašiai. O, atsuksiu, ką šiaip, ką esu? Побольше, чтоб они бегали. Местных... Палака? Русский. Его наводнение побольше, чтоб они бегали. What? Местных жалко, а у тебя еще наши предатели, их бы... Močiute, ar tau gerai viskas? Jesus. Pasakė, kad buvo ten kvartalė, kur rusų 80 tūkstančių gyvena. Norėčiau, kad atvarytų šitas... Vlad, Jesus. Potvinis ir jie visi mirtų. Išskirius vietiniai, o ne tie išdavikai. What? Mūsų išdavikai, naši predatėliai. Lūdė išių dėlūčia. Į tu tu rabotai. O jisai realiai ir stovi, tas what the fuck, ką čia kalbi, ieško kur geriau ir panašiai čia, Jesus Christ. Nu žaučiu, ne pužiaučiu. Jo, man ta... Pala, ne taip reik važiuot, bet jinai per didelis jai dviratis, jinai va taip važiuoja ir ką tu jai. Nu va ir ką tu jai. Ir tiesiog ir ką jūs. Amazing, blėt. Ne, man tas dedukas tai patinka, aš nežinau. Dedukas labai charizmatiškas ir man atrodo, jis man patinka tiesiog. Fotogeniškas irgi labai. Davidai, nu tai va, IQ tiesiog va. Ta mergaitė ant IQ apdėjo tavęs. Skill issue. True skill issue. Ne, dedukas jį man patinka. Tai visos video, aš nežinau. Labai, labai fainas. No globe. Grįžo, lauktuvių parvežė, ką praleidai. Nežinau, nepamenu nuo to laiko jau, ką kalbėjom. Bet dabar viskas bus, jau. Gal man norėtus, kai jisai biškai daugiau būtų papasakos, bet čia grinai, vat, netoks video, žinai. Ne politinis kažkoks, žinai, gal labiau, kad, nu, o tiesiog, vat, išvežė, parodė labai gražiai toks video. Nieko ypatingo, žinai, jis pats nepasakė, nu, aišku, ką ten per vieną tokią kelionę galima labai, bet... Taip pas to vyriško žiedau. Jo, nežinau, ble, labai geras video. Kaip jis padarytas, aš nežinau, žiauriai geras. 220 tūkstančių peržiūrų. Dėd maladėts, hoti dėl vienskai, nuo myslit na mnogo svobodnėje, dažai mnogih... Jo, kaip, ką ir aš sakiau, kad ir iš kaimo jis atrodo masto visai taip laisviau ir atviriau, bet teisimo smarkaus. Okei, man žiauriai patiks. Ką čia dar šitam kanale turi, gal panašių kažką? Ai ne, čia, ai ne, vapšė, random. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazmina.